что, как вы себя чувствуете, мужчина? На кип ючатес. Лучше? Герё. А если вы помните, ей памят, я уверен, что нет. Бевейке сусетикинес кадня. Первую тему встреча с Богом. Первая тема сусетикима су дьяву. Вы знаете, и именно там. Бутен там. Именно там. И я так скажу, что сакичу, я начал этот тема. Момент, где я всем вам сказал, что ir jums всем тогда pasakiau, kad encounteris yra būtent tai, ką jūs šiuo metu pergyvenat. Вы заметили, что здесь ar pastebėjot, kad šiuo metu čia nėra jokių asmenybių, kurios jums yra reikalingos? Jūs nesivaikot jokio žmogaus. Tai absurdas, tai kvailystė. Čia vyksta realiai. Čia vyksta realus susitikimas su savo kūrėju. Amen. Viskas priklauso nuo to, kiek tu atversi savo širdį. Todėl, brangieji, aš jums pasakysiu, kad būtent dabar vyksta jau jūsų kaip asmenybių identifikacija. Būtent tada, kai nužengia Dievo šlovė. Tai yra ta atmosfera, kurioje mes visi turime išmokti gyventi. Kažkas su garsu ne taip. Твой выкинай супергиз. И я так скажу, сейчас происходит именно идентификация того, ir что есть мы. Vyksta идентификация того, кто мы есть. Идентификация того, кто мы есть. И какая наша посвященность Богу. И я так скажу, сейчас будет заключительная тема, ir dabar bus которая тема, называется для твоей жизни. Я сразу скажу, Žinojimas ir tikslas если того gyvenimo. Вы сейчас не поймете. Jeigu, aš iškart pasakysiu, jeigu jūs dabar nesuprasite ir nepriimsite šitos temos į savo dvasę, dabar prašau pilnai susikoncentruokite šitą temą. Net pamirškite viską, kas su jumis vyko prieš, nes tai neturi jokios reikšmės, jei nesuprasite to, ko aš dabar kalbėsiu. Masė žmonių praeina pro encounterius, bet lieka tik vienetai. Visi kiti taip ir lieka savo senoj purvinoj sumaišty. Ir tik dėl vienos priežasties, nes jie nesuprato, kągi reiškia būti Dievo vaiku. Gyvenimo tikslas, tavo egzistavimo tikslas. Paaiškinsiu taip, pasaulyje, žmonės pasaulyje senų seniausiai suprato, dėl ko jie egzistuoja. Į savo didžiausiuose prietemuose ir nesusipratimuose jie seniausiai viską suprato. Nedidelis klausimas, ar kada nors futbolininkai žaidžia be tikslo? Ne. Niekada. Ar kada... Ar kada nors mes matėm profesionaliai žaidžiančių žmonės ir štai mes atėjom su jumis į futbolo stadioną, 8000 žmonių, nusipirkom pačius pigiausius bilietus, po 100 dolerių ten, aišku, yra visokių fanatikų, kurie moka ir tūkstančius už bilietą, kad tik arčiau sėdėti. Štai mes visi susirinkom, kas už bilietą sumokėjo 1000, kas 100, kas 2, ir štai mes visi susirinkom ir čia 2-4 vyriokai, gainio kamuolį belė kaip šypsau. Ar kas iš jūsų, kad nors matė tokią nesąmonę? Ne, žinoma, šitą nesąmonę sutik matęs, kai mano vaikai stumdosi belė kaip. Šiaip be tikslo, bet unikaliausia yra tai, kad tai labai primena mūsų gyvenimus. Mūsų gyvenimas be tikslo yra kvailystė. Visiška kvailystė ir nesąmonė. O, šipsenėlės dingo. Šipsokis. Iki to tu gyvenai nesąmoniai. Žinai, kodėl, brangiai, mes net nesusimastom, jūs vaikinai net neįsivaizduojat, jūs turite turėti tikslą iki savo gyvenimo pabaigos, strategiškai išdirbtą likimą, nėra nei vienos veltui praleistos dienos, nieko tokio nėra, štai kodėl aš kaip asmenybė per 6 metus pasiekiau kažkokių rezultatų. Todėl, kad ateinančiai dienai turiu planą, metami prieki turiu planą, 5 metami prieki yra planas ir 10 metų į priekį taip pat. Todėl, kad tikslas yra seniai jau nustatytas, gyvenimas senų seniausiai suplanuotas, kodėl? Ne aš sugalvoju, jis man tai pasakė. Ir tai yra tai, ko tu dabar turi prašyti Dievo labiau negu bet ko kito. Svajoti labiau negu apie ką nors kitą. Dieve, atskleisk man mano vardą ir mano tikslą. Tai, ko tu dabar prisipildi, į encounterio metu pamirš. Aš dabar kalbu tau apie tai, kas išlaikys tave gyvų, kas išlaikys tave ugnyje, kas išlaikys tave jo šlovėj. Aš apie tai kalbu. Ir taip. Ar žaidžia
profesionalūs futbolininkai be rezultatų? Ne. Ar matėm ledo ritulio žaidėjus tik šiaip besiblaškančius? Ne. Ar esam matę dviratininkų tik šiaip vienas kitą begančius? Kas laimėjo? Draugystė laimėjo. Aš bent tokių dalykų nesu matęs. Aš to nemačiau. Aš nežinau tokių dalykų. Kas? Draugystė laimėjo. Kas čia 100 idiotų gainėjo viens kitą kilometrų, kilometrus dienomis ir naktimis ir galiausiai, kad laimėtų draugystė? Žinot, kas unikaliausia? Va čia mes su vaikinai su komanda rengiam išvykas, kartais tiesiog išvažiuojam, ilsimės, įsitempiam tinklą. Ir taip pradedam šiaip daužyt kamuolį. Ir po to staiga kas nors sušunka. Vaikinai, davai rezultatui žaidžiam. Girdėtojim tai, ne? Ir pastebėt, kaip staiga visi pasitempia. Akimirksniu. Staiga jau niekas nieko pramest nebenori šiaip. Niekas jau nieko praleist nebenori. Niekas šiaip neblaškytis nebenori. Kiekvienas metimas jau įtampa visai komandai. O kas buvo prieš? Tas pats tinklas, tie patys veidai, tas pats kamoliukas, ta pati saulė. Kasgi pasikeitė? Į žaidimą tikslas atėjo štai kas. Tai va, aš užduodu tau klausimą. Tai labai keistai klausosi. Religija išprievartavo krikščionių smegenis iki tokio lygio, kad tave įtikino, kad tikslas tau nereikalingas. Tave įtikino, užsičiauk, sėski paskutinėlį, užrakink savo burną, nes tik brolius pastorius turi teisę reikšti savo nuomonę. O tau reikia sakyti, amen, brolių pastorių. Tai tiesa. Ha-ha. Aleliuja. Ne, aš turiu nuomonę. Ne, aš asmenybė. Gimuti, pakeisti kažką, pasiekti kažką. Dieve, atskleisk man mano tikslą gyvenime. Patys liūdniausi šioje žemėje gyvenančių žmonių likimai, tai žmonės, kurie nežino savo paskirties. Pamiršk viską, kas čia buvo. Oi, man palengvėjo. Rytoj bus blogiau, jeigu nesužinosi, kas esi. Toks labai daug vilčių teikiantis pamokslas, aleliuja. Aš iš kart sakau, ir jiems, ir visiems sakau, jums kas klauso, mes nežaidžiam žaidimų. Aš tau sakau, tau bus dar blogiau, jei nesuprasi, ar teisingiau nesusigriepsi ir nepasakysi Dievę, nežinau apie ką iš čia šneka, bet panašu, kad tai kažkas svarbaus, todėl prašau, apreikš man tai, atverk man tai. Visas tavo gyvenimas susitvarko, susirikiuoja priklausomai nuo to, kur tu eini. Neturi reikšmės. Aš turėjau draugą, kur prekiavo nekilnojimų turtų. Pardavinėjo namus, žemės sklypus. Ir 2008 pabaigoje, 2009 pradžioje, pamenant, rinka krito. Ir visi kieti vyrukai, kurie prekiavo namais, taiga nieko nebeparduoda. Viskas išmirė, numidvėsė sklypų ir namų pardavimai sustojo. Ir įdomu tai, kad to vaikino niekad nebuvau matęs. Šiaip, vėlė kaip apsirengusiu. Mašina buvo išlaižyta. Jo mašinytė buvo gera iš tiesų. Jis visada apsikirpęs, susišukavęs, apykaklė baltutėlė, marškinukai. Visad su planšetė, visad su rašykliu kišenį, telefoniukas. Jis tiesiog nesveikai išsilaižęs visas buvo. Čia mano terminas toksai. Yra tokių, žinot, apie ką aš kalbu, kuriuos tu pamatė, sakai, davai trinktelkim jam, bent kad į vyrą kiek panašus pasidarytų. Tai va, jisai buvo toksai, nei vienos rūkšlelės. Tai skamba jokingai, bet tai visai nejokinga. Jo darbas to reikalavo. Jūs suprantate, jis savo ofise, kur kiti vyrai taip pat atrodė, negalėjo pasirodyti su kažkokiais išvoliotais džinsais ir maikė suskilutė. Jis negalėjo, bet kaip atrodyt, jo darbas reikalavo tokios išvaizdos. Kai tik rinka krito, viskas. Sutinku aš tą vaikiną po 2 savaičių ar panašiai, tiksliai neatsimenu, ir aš buvau šokiruotas, kai jį pamačiau. Jis nebuvo nei kirpėsis, nei sušukavėsis. Barzda neskusta jau neaišku kiek laiko. Pažiūrėjau į mašiną. Mašinoje buvo krūvos paketų iš kažkokių McDonald's, servietėlės, podeliai, neišgertos Coca-Cola's. Aš žiūrėjau ir aš nieko jo ir net nepaklausiau. Bet aš viską supratau.
цели в жизни. Tikslo gyvenime daugiau nebėra. Больше нет daugiau nebėra tikslo vilktis švarius marškinius. Jie niekam nereikalingi. Больше нет daugiau nebėra tikslo skustis tam, kas tavo snukis reikalingas. Больше нет смысла daugiau nėra tikslo normaliai maitintis, galima kažkokį šlamštą valgyti. Не надо машину сплат не реки, окам. Зачем? Я хочу добраться аж до вашего разума. Аж может просекать такие супротовы и кины. Я увянос винитель из прежестес. Христианство в таком хаосе, таким хаосе и кошмаре, тик дел увянос прежестес. Я не оттюри тик слогивенте. У них нет целей жить. Перегрызли все друг друга. Венские-то и усуэди. Деноминациюсе. Те, кто деноминациюсе. Ну, когда кто с деноминациюс, пока с негали дел две рашту вету, герой, дар супрантама. Ну, когда внутри друг друга все ненавидят и сожрали. Венские-то не реда. Че и у кита дыняли. Знаете, почему мы расхлебаны? Поститься Посненькал не умеем. Мельсис не галим. Су Деву не бендрам ишвис никогда. Мес не турим тиксло. Kad judėti prieki. Taip, ir dvasinis gyvenimas apauga visokių šlamštų tik dėl vienos priežasties. Mums nereikalingas dvasinis gyvenimas. Bet tik kai tavo gyvenimą ateina. Žinote, man patinka sporto šoka UFC. Tai kova be taisyklių. Mes su vaikinais mėgstam žiūrėti tas kovas, kartais užsisakom įrašus. Patinka, man labai patinka žiūrėti, stebėti čempionus. Patinka reali kova. Ir aš visada seku jų gyvenimą, tų čempionų. Būna nufilmuotos kronikos su jais. И когда назначен чемпионат, ему говорят, что через 3 месяца будет битва с этим человеком. Я им посакома, как в 4 месяца будет кова с этим и таким жмогом. Я буквально меня это И меня это тесок спугдина, как те жмонес, как те жмонес прадеда рожь творкит саво кунус. Это не просто утренняя Ты не ащей притинис просибегимас. Ты ики нукритимо, каздиен тренироклю салия. Iki nukritimo jie daužo šitą kriaušę. Iki nukritimo jie mina dviratį. Iki sąmonės netekimo jie sėdi pirtį ir bando ištirpdyti nereikalingus kilogramus. Aš tiesiog stebiuosi, kam žmogus pasiruošęs pavesti savo kūną, jį turi tikslą. Kas nors supratus? Taigi, brangiai, aš jums sakau, ir tiesiog dabar tu nemaldausi Dievo parodyti tau tavo tikslą, ne su visų tuntų banda sėkti paskui mane, paskui juos, bet savo asmeninį įgimtą suprantamą tikslą, kurį Dievas duos tau, kad perkeistų tave į tai, nes tam tas tikslas yra atsiustas. Prieš daug metų aš žiūrėjau reklamą. Reklamavo sportinį gėrimą Gatorade. Mes jį žinom, jis visur parduodamas šlamštas, bet jį reklamuoja. Nieko bendro su sportu jisai neturi. Ir žinot, ir jį reklamuoja Lance Armstrong, žmogus, kuris daugybę varžybų laimėjęs dviračių sportą. Jis taip pat persirgo vėžiu, jisai nugalėjo šitą lygą ir netgi tas geltonas gumytės parduoda organizacijos Live Strong Кремемой. И я жюрю и считаю сменибе. Очень в замедленной съемке. И знают, родами лабы сулетенти кадры. Знают, как американцы ты мог афильмот. Ей тут о гермония норит, и по рекламе стою уж снорейси. И жду жюрю, как тас двира тененько сулетентам фильмами юда. Прачу я ж не одни не супротал, как из первенас, не с фильмот продеет двира те, потом тас тембес румининга скоес. Žinote, net pagal figūrą galima atspėti, kokiu sportu žmogus užsiima. Žinot, kad kovotoje nuo štangisto labai lengva atskirti ir dviratininką nuo plaukiko be problemų. Jų figūra primena jų sportą. Argi ne? Lengvai, tu gali sulyginti skirtingas sporto rūšys ir jeigu vaikystėj tu bent truputėlį užsiminėjai sportu, bent šiek tiek. Vaikystėj, nors durbutė šokinėjai ar ant turniko prisitraukimus darėjai, tu nesuklysdamas gali atskirti kovotoją, štangistą, plaukiką, dviratininką. Unikaliausia tai, kad kai filmuoja tas tambes, raumeningas kojas, rodo sulėtintais kadrais, aptentų triko, tokiu plonu, per kurį matosi kiekvieną gyslą, kiekvienas raumenėlis, ir tu matai tą veidą. Ir tas akis, kurios nekrūsteldamos žiūri tikslą. Žinoma, filmavo jau jam kertant finišo juostelį ir aš žiūriu į šią asmenybę ir aš klausiu savęs.
Ir klausiu savęs, kas gi tai? Ir žinote, šventoj dvasia man saiga taip įdomiai prakalbo, paprasčiausiai per reklamą, keliolikos sekundžių reklamą. Ir jį pasakė, jį tokiu padarė jo sportas. Sakau, ką Jėzau? Jis sako, jis netapo raumeningom kojom, patemta figūra, nereali ištvermė, o po to sėdo ant dviračio ir pasiekė galiausiai kažko. Ne. Jis sako, jis sėdo ant dviračio su neteisinga figūra. Jis sėdo ant dviračio su neteisingu raumenų sudėjimu. Galbūt pačioj pradžioj nelaimėdavo nieko ir nenugalėdavo nieko. Pradžioj jisai rungės ir laimėdavo tik prieš save patį. Jo tikslas pirmiausia atėjo tam, kad jis įveiktų pat save. Tikslas iš Dievo ateina visų pirma, kad pavergtų tave patį, krikščionį, tam tikslui ir tik po to visus kitus. Tikslas iš Dievo, ne tu jam ruošiesi, bet tu gauni tikslą ir tas tikslas formuoja tave. Mano pamokslai darėsi vis ryškesni, geresni, stipresni, mano kelionių procese, mano bendravimo su Dievu procese, mano encounterių susitikimų su Jo procese. Aš neištobulinau jos, o po to pasakiau savo, o kad kai jie bus tobuli, tada aš įdėjusi pamokslauti. Tai pirmas krikščionybės absurdas ir marazmas, kuris sako, pirma aš apsivalysiu, o po to eisiu. Niekada neapsivalysi. Reiškia, kad ir niekada ir neišeisi. Tu eini ir procese tikslas tave pakeičia. Tas dviratis, ant kurio jis įvažiavo, jisai suformavo jį. Tas dviratis, tas tikslas, kuris padeda tau judėti, jis suformavo to dviratininko kūną. Aš žiūriu į štangistą, į kovotą ir štai tą štangą, handelį, jie suformavo tavo kūną. Žinote, kad be tikslo tu nepaimsi dviračio. Be tikslo tu tiesiog negali tarnauti Dievui. Tikslą tu turi gauti iš Dievo asmeniškai iš Jo. Mes matėme žmonių ir toliau juos matom, tokių, kurie atvažiavo tik tam, kad gautų palengvėjimą, susitikimą su Dievu. Klasė. Puiku. Mes jau viską gavom, palengvėjo, su Dievu susitiko. O dabar klausimas štai kame, kągi tu darysi grįžęs namo? Kai aš grįžau iš savo encounterio, aš buvau tarsi kitam pasaulyje. Tai, kas nerealu, tapo realybė. Viskas aplink mane sakė, kad nieko negali būti, bet aš girdėjau balsą, tas iš kito išmatavimo, kuris man sakė, sūneli bus, nes dar niekas nebandė padaryti to, ką aš noriu, kad tu pradėtum daryti. Nepavyksta tiem, kurie nieko nebando. Dieve, aš sakiau, aš pasiduodu šiam procesui ir suteikiu tau galimybę transformuoti mano kūną. Ir žinot, kas unikaliausia, iki tikslo gavimo aš negalėdavau pasninkauti, bet dėl kažkokios priežasties aš pradėjau pasninkauti po 2-3 savaitės, 40 dienų, daugybė pasninkų, nuolatinių be sustojimo ir aš stebėjausi, kodėl anksčiau aš to negalėdavau daryti, o dabar galiu. Ir ne tik galiu, bet ir noriu. Ne tik noriu, laukiu. Nes tai yra tikslas. Nepasninkauk be tikslo, nes batonas nugalės tave po 4 valandų ir sasiska nubaus tave po 5. Nes sasiska stipresnė už tavo tikslą. Ir burgeris taip pat stipresnis. Tu per tuos mažus velniukus ir norus gali sužinoti, turi tu tikslą ar ne. Jei visa tai tave gali nugalėti, tu turi šauktis Dieve. Aš niekas, išmokyk mane išstovėti. O mes galvojam, kad kažkas ant gamtiško ant manęs nusileis. Puh, ir aš pateptasis. Puh, ir pripažinimas. Tiekšt ir visi Dievo šlovėjai aplink mane. Nesąmonės. Tau reikia pasiduoti, parsiduoti ir numirti dėl savo svajonės.
Тебе уже нужно в Savo galvoj tau reikia prarasti viską, savo žmoną, vaikų šeimą, tėtį, mamą, giminaičius, visus savo galvoj jau juos palaidot. Nes, aha, galbūt iš tikro prireiks tai padaryti. O mūsų apie tikslą nemoko. Žinoma, geriau pasakykit, ko mūsų iš vis moko. Neklausykit tų pamokslininkų. Ot geras pamokslas yra. Dieve, kokia marazmė mes gyvenam. Žmogus be tikslo, tai toks žmogus, kuris pasmerkė save aplink esančių žmonių tikslam. Atsimink, jei tu ne variklis, tai tu esi varomas. Varomas savo žmonos, uošvės, mamos, tėčio brolio Vasilijaus. Tai mes varomi, tai jeigu tu ne variklis, tu esi varomas. Juokis, juokis, bet tai yra dėsnis toksai. Jei tu ne variklis, tai tu esi varomas. Ir tu neturi kito pasirinkimo. Arba aplink tave pradės viskas judėti link to tikslo, kurį Dievas įdėjo į vyrą, į tave vyrę, ir davė tau padėjėją, kad pasiektum tą tikslą. O čia jau kita tema. Tu nieko nesugebėsi padaryti. Tas tikslas turi praryti tave. Visa kita turi užgesti. Jei tu nori kažko pasiekti gyvenime, tikslas turi žimti dominuojančią vietą. Tai turi būti ne tik tavo svajonė. Mano svajonės greit išgaruoja. Tai turi būti jo svajonė, kuri kaip ugnis kaulose. Tai prašo pranašas, mes tu perskaitysim šitą vietą. Kai aš supratau, kad kažkas mano gyvenime ne taip, aš supratau, kad aš pasmerktas aplink esančių žmonių tikslam, nes jei aš ne variklis, tai aš esu varomas, o reiškia, esu varomas kažkur, kur aš nenoriu. Bet man reikia eiti, kodėl? Todėl, kad aš nenoriu žeisti mamos, tėčio, tėtos, dėdės. Ir aš einu į kompromisą. Ir vieną gražią dieną visą tai užknisu. Aš sakiau, Dieve, duok man tokį didelį tikslą, kad mano tikslas įtrauks šimtus tūkstančių šitą judėjimą. Duok man tikslą ne tik, kuris prarytų mane, bet ir prarijantį viską aplink mane. Duok man tokį didelį tikslą, kad tai būtų antgamtinis Dievo judėjimas visoje žemėje. O, sakysi, tu toks įžulus. Ne, aš ne įžulus, aš tiesiog ėmiau prašyti to, ko kiti bijo. Pradėk prašyti to, ko bijo kiti. Jis sako, prašau, sunelį. Tik kaina bus labai didelė. Ar supratai, ką Jėzus turėjo meni? Brangiai. Ne tu varai tikslą pirmin. Tikslas varo tave. Ne tu varai tikslą, ne tu judini tikslą. Ar žinai, kad aš jau seniai neverčiu savęs lipti iš lovos rytais? Galbūt aš kokią savaitę nieko nedarysiu? Ne. Jei tikslas ant tiek apleistas ir kursas kryptis taip galingai išmušta, kad iki gyvenimo pabaigos pamokslo aš turiu daugiau, negu galiu išpamokslauti, pakvietimų pamokslauti turiu daugiau, negu galiu konferencijos visam gyvenime turiu daugiau, negu per visą gyvenimą galiu apvažiuoti, brangiai, ką tai reiškia? Ne tu judini tikslą. Ну, поквескин меня, лаба дена. Ар кальма ман юсу и бажнича отважуэте. А зачем ты нам нужен? О кам ты мум рекалингас? О чем ты жоди турю? О ж ты потав турю жоди. Отважок поклуси, кип аж помог славе. Вискупа, спрощенеяся. Если и того каулосе, дягу угнес, тебе драскис и габалус. Там не рейкес камент и прощитес. Ну, поквескин меня, прошу. Dievo tikslas nutiesia tau kelią. Dievo tikslas formuoja tavo asmenybę. Dievo tikslas transformuoja tavo mąstymą. Dievo tikslas surenka aplink tave tokios pačias asmenybės kaip ir tu. Kai skaitom apie Dovydą, unikalu tai, ir aš buvau nustebęs, kuris bėjo.
Tik tik karalius jį pakvietė į savo rūmus ir ten aplinkį buvo galiūnai. Jis ėjo karaliaus mūšis. Tik karalius jį išvijo, žinoma, natūralu, nes pradėjo jo bijoti. Dovydas tiek buvo susikoncentravęs į savo tikslą, kad kai tik jis pabėgo vienas, netgi Jonatanas su juo nėjo, aplink jį stojo 600 žmonių. Vėlgi, kągi tai reiškia? Tai reiškia, kad tavo tikslas veda, tas tikslas aplink tave surenka tokius pačius kaip tu, kurie siekia tų pačių dalykų. Tikslas formuoja tave. Jeremijo 27. Perskaitykime. Jeremijo 20 skyrius 7 eilutė. Paskaitom, ką jis rašo. Jisai sako, tu vilioji mane viešpatį ir aš suviliotas, tu stipresnis už mane. Turi būti kažkas stipresnis už tave. Turi būti kažkas, kas yra stipresnis už mane. Turi būti kažkas gerokai daugiau, nei man norisi pasiekti. Turi būti kažkas galingiau, negu tu sau gali nusipiešti. Tu vilioji mane viešpatį ir aš suviliotas, tu stipresnis už mane ir kasdien. Ir aš kasdieną išjuokiamas ir kiekvienas tyčiasi iš manęs. Tik aš pradedu kalbėti, šaukiu apie prievartą ir smurtą, nes Dievo žodis tapo man plūdimu ir kasdienėmis patyčiomis. Pažiūrėk, ką Jeremijas rašo. Mane jau užkniso atsit visą tai. Kaip tik Dieve, aš kalbu tai, ką tu nori, ką aš pasakyčiau, manęs pjaudo trybė ir iš manęs juokiasi. Aš tiesiog pajuokiamas, pažemintas. Ir Jeremijai visą tai skersai gerklės atsistoja. Ir toliau jisai sako, ir pagalvojau aš. Pažiūrėkit, ką jisai mąsto, jis net nepadarė dar, bet tik pagalvojo. Ir aš tik pagalvojau, sako, daugiau nebepriminsiu apie jį, neminėsiu jo. Žinoma, čia paminėta iš didžiosios raidės, nes kalba eina apie Dievą ir daugiau nekalbėsiu jo vardu, jisai nusprendė, bet mano širdis buvo tarsi deganti ugnis, užrakinta mano kauluose. Aš išsekau bandydama sulaikyti tai, bet nesugebėjau. O Jėzau, kaip man tai patinka, brangiai, kad jūs žinotumėt, kaip man tai pažįstama. Metų metais aš taip stipriai tai pažinau, kasgi tai per ugnis, kuri neleidžia tau gyventi, nes jei jau pasigavai šitą bacilą, tai jau visam gyvenimui. Tai toks rimtas dvasinis virusas, jis transformuoja tave ir tu nesupranti, tu vaikštai ugny, tu gyveni ugny. Tai ne encounterio metu ar ypatingo susitikimo su Dievu metu, tai tavo gyvenimas, tai tavo miegas, tai tavo vaikščiamas, tai tavo likimas, tai Dievo ugnis. Štai ką Jėzus ruošia paskutiniu metu šioje žemėje. Jėve, duok mums prabudimą. O aš to ir sakau, neduok mums prabudimą. Aš jau prabudau, duok man judėjimą. Aš tave tuoj pabudinsiu. Ir kas toliau? Kelkis, aš pavargau, aš tave purtysiu. Kelkis, aš pavargau, aš noriu pažadinti tave. Tai kada aš jau prabudęs? Тупость. Bukumas. Prabudimas reikalingas tiem, kurie miega. Tas, kas jau prabudo, atsikėlė reikalingas veiksmas, judėjimas. Arba užmigti ir vėl pabusti, užmigti ir vėl pabusti, tada tu vėl turėsi tikslą gyvenime. Ha. Tikslas formuoja tave, kuria tave. Ir savo gyvenimo procese tu transformuojasi į savo tikslą. Paulius sakė, ir jau nebe aš gyvenu, bet gyvena manyje jis. Gyvena manyje tikslas, gyvena manyje Kristus, gyvena manyje kažkas. Tai, apie ką kalbėjo Jeremija. Paulius panašiai tą patį patyrė. Kaip žmogus gali kasdien eiti į mirtį? Ištisas skyrius skirtas tam, kur Paulius aprašinėja, kaip jį mušė, daužė lazdomis, lazdomis. Dieve mano, ten visas skyrius, laivų dužimai, dar kažkokie dalykai. Kas tave skatina judėti pirmin? Pranašas. Paėmė Paulius diržą, surišo ir pasakė, taip surišta žmogų, kuriam priklauso šitas diržas, šita juosta. Vaikinai, jūs nesupratot, tikslas stipresnis už išgąstį, už baimę eiti. Tikslas iš Dievo pamokslauti Evangeliją yra stipresnis nei jūsų ašaros.
Visi jį apraudojo. O jis iškeliavo su šypsena, nes jis žinojo kažką, ko jie nežinojo. Tu manai, kad gerai bus ten, kur šilta? Atvirkščiai, gerai bus ten, kur bus tik tikslas, ir tu vaikštai į ugnyje, kur tave kasdieną muš lazdomis ir leis gyvištiems už kojų, bet tai suteiks daugiau laimės, negu tyliai sėdėti ant krosnės ir bijoti. Ir galvot, ar ką nors apie mane kas nors kalba? O ką apie mane galvoji? Gerai, a, tai ačiū Dievui, gerai. O jei ką nepasakiau, ne taip, tai atleisk. Aš dar ne taip pasakysiu, kai man Dievas lieps. Какой бы титул, знаете, некоторые люди думают. Я буду на этом заканчивать. Jo, aš eisiu link pabaigos. Nemėgsiu ilgai temti šios temos, tiesiog noriu įkalti vinį ir pasimelsiu už tave. Kam duota, tam duota. Kas dabar dantimis įsikipsi, tai vis tiek aš to noriu. Aš noriu to, man vienodai plauk šokinėt, girtam raitytis, štai to aš noriu. Aš noriu tikslo, aš noriu prasmės, aš noriu sužinoti, kas aš noriu nueiti iki galo ir bent kaip Paulius pasakyti, maršrutą užbaigiau, tikėjimą išsaugojau, dabar ruošiamas man vainikas. Vainikas. Tai gali pasakyti tik tas, kuris tiksliai žinojo, ką jis atliko. Tai gali pasakyti tik tas, kuris tiksliai žino, koks tikslas Dievo buvo patalpintas jo kauluose. Kai kurie mano, išrinkite mane diakonu, išrinkite mane pastorių, duokit mane tikėti titulą, paskirkite mane šlovimo grupės lyderių, duokit man tokią kokią lastelę, pasiūskit mane į kokią nors misiją, o tada aš jums visiems, oi kaip parodysiu, aleliuja, ką? Jei tu dar neparodysi, tai niekada ir neparodysi. Tai kaip mūsų prezidentai, kuriuos mes renkam. Ar kuris nors iš jų savo grandiozinius pažadus bent kada nors išpildė? Niekas ir niekada, skėdalai daugiau nieko. Jis dar iki rinkimų turi tai pradėti daryti. Tau nereikalingas titulas, kad būti veiksme, judėjime. Titulus kabina tiem, kurie jau juda. На тебя ж не вешают, знаете, вот вышел Лэнс Армстронг. Штай, пожалуйста, еще Лэнс Армстронг. Ну, рис отрода поношусь чемпиона, ноги уж кабинки мяла арвой не лика. Жюр, когда скоро силкуюсь из гарантии, эти крясы лымес. Ką? Tai būtent tai, ką religija daro. Uždėk rankas ant to vyruko alilu ir pažiūrėsim, kaip jisai pradės suktis. Ta baidyklė jau. Stop. Tu jau turi būti čempionu. Tu jau turi būti užmušę savo liūtą ir lokį, kai tave iškviesi rūmus. Tu jau turi pasiimti savo mintiklę. Tu, diako, nemanai, kad tavo likimas spręsis, kai pamatysi prieš save galijotą? Kliedesiai, likimas jau nulemtas ten su liūtu ir lokiu prieš daug metų. Dievas neišrinko Dovido todėl, kad jis buvo gražus ir šviesia plaukis. Jis Dovidą išrinko, nes pamatė, širdis pas bachuriuką suberinė. Yra kažkas, kas man patinka, bent jau stuburas. Bachūras moka pasakyti ne ir moka pasakyti taip, moka pasiųsti ir trenkti snukį, kai reikia. Jis viską moka ir moka suklupti ant kelių ir atiduoti Dievui visą šlovę. Štai ko Dievas ieško. O ne mūsų krikščionybės, kurie leidžia seilės po šiai dienai ir kur beveik nei vienas neturi stuburo, kad atsistoti ir pasakyti tiesą, kurią mes visi iš tiesų ir žinom. Aš žinau, šiaip geras, šiaip tiesiog pamokslas piktas. Normaliai viskas, šiaip sokis, viskas gerai, aš nieko nesuvalgysiu. Aš tiesiog noriu kalti šitą vinį, padėti tau suprast, kad tame yra prasmė. Tame ir yra prasmė. Nebūtų nei vieno mokinio. Tu neatvažiuotum dabar į encounterį, jei dabar nebūtų mokinių. Ir jie čia sėdi tik dėl vienos priežasties. Aš čia stoviu. Jie, visi mes čia. Nes tą punktą, apie kurį aš dabar kalbu, mes jį supratom. Visi jie sėdėjo ten, visi. Ir vieną akimirksį suprato. Tai nėra mūsų gyvenimo išsipildymas, ar ne? Tai tiesiog eilinis laiptelis, kur mes norim padėti kažkam iš jūsų.
И потом у нас огромная жизнь. Gyvenimo ženklų sirsti būkuose, gyvenimo šlovė. Tiesiog mes šia laukiam encounterio kaip ir jūs. O kad ir mums šiek tiek nukristų. Tai mūsų gyvenimas. Mes norim pasidalinti su jumis tuo, kame mes gyvenam daug metų iš eilės. Ir kaip tai išlaikyti? Gauti tai, kas dabar bus. Kaip tai gauti? Užsinorėti to visą širdį. Kaip užsinorėti? Kaip pamilsi tą, apie kurį parašyta? Mylėk, pamilk viešpatį, savo Dievą, visą širdim, visų protų, visom jėgom. O Jėzau. Ir kai aš pamilau jį, jis atskleidė man tikslą. Kai pamilau tikslą, tikslas suformavo mane. Štai kodėl mane vieni myli, o kiti nekenčia. Nes aš žinau, kas aš. Ar žinai, kas esi tu? Ar žinote, kas yra neapykanta? Neapykanta tai yra nuostabus jausmas, kurį gali užsitarnauti tie, kurie žino, kur eina. Snargdis neapykantos neužsitarnaus. Alio. Snargdis neapykantos neužsitarnaus. Jis sakys, ups, įžeidžiau, atsiprašau. Ir tau gerai, broli, eik čia. Neapykanta gali užsidirbti tas, kuris turi stuburą. Aš pamenu, augau kieme. Žiūri, pacanų būrys, keturi pacanai stoja. Ну ką, duosi? Ten paprastai cigarečių, pinigų, kurių tu neturi. Klenčina. Nesvarbu, ką beleis nukiduoti. Aš žinau, kad dabar muš. Ну, galvoju, trenksiu bent už ką. Ir aš vienam ten trinkį, tam taip pat. Žinoma, po to aš, aišku, ten buvau labai linksmai nuspalvintas, nu, bet kažkam vieną vietą skaudėjo. Brangiai, neapykantą gali užsitarnauti tik tie asmenybės, neapykantą gali užsitarnauti tik tie, kurie žino, kur eina. Aš žinau, kas manęs nekenčia. Belnės ir religija. Dievo vaikai mane myli. Aš myliu Dievo vaikus, amen. Kokį titulą tu benešiotum? Titulas niekada tavęs neidentifikuos. Jei tu neturi tikslo, nugalėtojai be tikslo tapti neįmanoma. Paskutinė vieta iš Biblijos, kurią skaitysiu. Jūs ją visi žinot. Jelisėjus susirgo, nuo kurios vėliau ir mirė. Atėjo pas Izraelio karalius, Jehoašas. Pamenu tą istoriją. Kada Jehoašas pas jį atėjo ir apraudojo jį, sakė Izraelio kovos vežimai ir raiteliai. O pranašė, visi jį apraudojo ir Jelisėjus jam sako, stok. Paimk lanką ir strėlės. Jis paėmė ir ištempė lanką ir šauką. Jis taip ir padarė. Ta strėlė, kurią ką tik iš šio iššovė yra išlaisvinimo strėlė, viso Izraelio išlaisvinimo. Galų galėtų nugalėsi visus savo priešus. O dabar daužk į žemę. Unikalu tai, kad Jehoašas net nesusimastė. Kad dabar Dievas žiūri ne į strėlės, tavo strėliniai. Jis žiūri, kiek tu nekenti savo priešų. Jis žiūri tai, kiek tu trokšti savo tautos pergalės. Ir ką padarė Jehoašas? Jis kaip babausis, tris kartus sudavė į žemę. Ir sustojo, ir Dievo žmogus pratrūko pykčiu, parašytai supyko ir sako, reikėjo daužt 5 ar 6 kartus, tu būtum nugalėjęs pilnai, bet dabar nugalėsi tik tai 3 kartus. Kartais mes su jumis nesuprantam, ko ieško Dievas. O kartais tu grįžti namo ir tavęs paklaus, kurgi tu buvai? Pirma strėlė. Aš buvau krikščioniškam bendravimam. O ką ten darai? Broliai meldėsi, dėjo rankas. O kur tu važiavai? Ai, čia netoli. Antra strėlė. Tai papasakot, nieko ten ypatingo, viskas normaliai. Trečia strėlė. Ir kaip tik dabar tu užleidai visas savo pozicijas, pardavėjai savo svajonę. Ir net nesupratai, kad prieš tave stovėjo ne tavo giminaitis, o Dievo angelas ir tave patikrino. Tau reikėjo pasakyti, taip aš buvau ten, kur negalima važiuoti, nori ir tu?
А что там было? Садись, наливай чаю. Рожка, у тебя часа 4 есть? Сколько слава? Сейчас расскажу. Кто попасок? Бог смотрит. Я вижу рисаку. По-моему, нужно не одному. Ман родос не винам, есть тури попасок. Как минимум 3. Не спасакой мы с Гузгиарас. Ты даже не представляешь, нет, не, ну, иногда, на чем твоя судьба висит. Царь думал, что победа – это кровь, король с головой, как пергали, ты и жирги, ты и кориби, ты и сидвенг, ты и сипошт металла лаужу, и бобчу трубу. И там просто дудеть в трубы какие-то. А он даже не понимал, что вот эти стрелы, которые даже не обращали на них внимания. Вот для чего тебя Дуся сейчас и решила твое призвание. Что тебя Дуся и жнулями того пошукима. Ты понимаешь меня? Кто-то с меня что супратит? А мы все че эуфории. Итак, дорогие, Тыги небенорю, долгую темпт, мы заброшусь уж юс мельсимес. Кеквенам из юсу атей савас экзаменас, из бус, нет не галвокит, кад ты юс апленкс. Виси мес турем экзаменус, юсу исы не апленкс. Клаусимас, кайп ту ю ишлайкиси. Токи регейма ту ир гауси. Лабе уж виска. Прошик Дева породит тау того гевенимо тиксла. Ты ира крещенибес эпидемия, мес не жином кас мес, ир мес не жином кур мес эйном. Команда покилькит. И юнкит музыка. Мы посмелимся уж юз. Мы сейчас помолимся за вас. Команда помолится так, как никогда, ребята. Мы хотим сейчас помолиться о вас, чтобы в ваши кости вошел огонь. Чтобы в твои кости пришел огонь. Мечта Бога. О, аллилуйя! Когда ты пройдешь, чтобы ты начал просто просить Бога, когда ты эту чтобы пришла слава в твою жизнь. Подходите к служителям. Отдейките. Аллилуйя!